Laidą pristato. Laidą remia. Besikūrenčioje Babilono individualių namų gyvenvietėje tik iš aukštos kokybės ir ekologiškų medžiagų statomi gyvenamieji namai pagal kliento pageidavimus ir poreikius. Babilono gyvenvietė. Laikas įgyventi savo svajonę. Sako, kad prieš rinkimus politikai žmonės atsisuka veidu. Plačiau miestelio naujienas aptars Politikių klubas. Štai taip, kolegė, garliava kraustosi į Panevėžį. Kokia garliava kraustosi į Panevėžį? Na supranti, ten jau operacija baigta, dukrelė pavogta, žmonės nebeturi veiklos, persikėlė prie Seimo ir prezidentūros. O tai prie ko čia Panevėžys? O prie to, kad geros tradicijos yra užkrečiamos. Kiek suprantu, tai Juozo Miltinio dramos teatras taps antrąją garliava Lietuvoje. Nesupratau. O ko čia nesuprasti? Dabar visi imsis gelbėti teatrą. Jau renkama parašai šūsnimis, atsiranda aktyvistų. Susidraugavo jau ir profesinės sąjungos su maištautojais. Žodžiu, viskas į garliavą labai panašu. O politikai čia nedalyvaus? Žinoma, kad dalyvaus. Kaip gibėjų, rinkimai juk ant nosies. O kas griež pirmųjų smuikų? Na, pirmoji smuikų turėtų griežti maestro Julius Dautartas. Jis režisierius, arčiausiai teatro, jis bus numeris 1, arba taip sakant, numero 1. O kas antras ir trečias? Na, kol kas nežinau, bet jie bus. Jau kai kurie politikai savo nuomonės derina, aiškina, ką reikia daryti, o be to Panevėžio teatralai, neradę bendros kalbos su kultūros ministru Arūnu Gelūnu, ketina kreiptis į parlamentarus ir numatoma, kad vizitas į Seimą, švietimo ir kultūros komitetą jau turėtų įvykti šį trečiadienį. O tai gal greit turėsim ir kitus gelbėtojus? Žinoma, kad turėsim, bet žinai, kur yra bėda? Kur? Baigsis visa šita kova, kaip ir garliavoje, pralaimėjimu. Teatralai privalės paklusti vadovai arba palikti teatrą. Man atrodo, kad tu, kolegė, teisi. Tai vat. Kam dar gaišti laiką, erzinti žmonės ir eikvoti energiją, juk vasarą aktoriai nori pailsėti, jų laukia gastrolės Palangoje, prie jūros. Kam visą tą nesąmonę? Teisingai tu sakai. Geriau jie pailsėtų ir paliktų ramybę šį teatrą tokį, koks jis yra. Teatras rinkimuose daug kam visas kortas sumaišys.